Alcidas. Kaip matot, rytas neblogas, saulutė danguj. Viskas gerai. Nu ką, 29 kelionės diena ir lėkiam į sostinę, Wellingtoną. Matau, vartai man atdari, nebereikės tą šikilnotis. Iš tiesų, nieks netvažiavo, gal tik viena mašina prasuko ratuk ir išvažiavo. O man buvo tobulo nakvynės vieta. Okei, kilsim iš šios kalnikus. 10 kilų, 530 metrų sukilimas ir tada jau patiesumai ramiai iki Wellingtono. Keturis pusė kilo nuvažiuota. Šimtas septym užlipta. Dar bent 350 reik užlipta. Šilta. Ką čia turim? Beveik 10 kilų. Ir beveik 500 metrų sukilimas. Taip pat kaip ir Google Maps įrodė. Smagiai. Iški muzikėlis pasileidau. Kažkas klausė. Ar klausau muzikos važiuojant dviračiu? Šiaip nedaug. Labiau gal mėgstu pasileisti, jeigu buvo kažkoks rimtesnis kalniukas, kad truputį smagiau jį užkilti ir lengviau pedalai suktųsi ir mažiau sustojimų daryčiau, tada jo pasileidžiu muzikėlės. Bet šiaip nedaug. Lyginant, sakykime, kokį Atlantą, tai diena ir naktis. Atlantė labiau muzika buvo įsigelbėjimas, o čia nesant dviračiai toksai labiau truputį bonusas. Matos, kai mašinėlis leidžiasi nuo kalno, jau čia reikės užsidėti džempuką, nes paskui perpus mane. Nors saulutė atrodo pleškina, bet nėra labai šilta. Toks gaivesnis oras, tai čia bus vėjuko, reikia jo apsirengti. Bikerių stopas, visi šnekasi apie vienas kito motociklus. Jo. Klasika. Ok, varom downhillą. You guys going to Wellington?
That way. Washington. Okay. It's real pleased to meet you, man. You take care, eh? Yeah, I will. Yeah, you look after you. Yeah, thanks, guys. Salute. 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 Yeah, downhill over the way. Yeah, yeah. Finally. Yeah. Let's go, baby. See ya, man. See ya. Nu artėja, artėja Wellingtonas. Vėjas irgi didėja. Ant kalno su bikeriais pašnekėjau. Sako, you're snowman. Sako, atvarai ant rudens ir žiemos į Zelandiją. Ir paskui grįžti į Lietuvą irgi ant rudens, sako. Sniego žmogus. Nu jo, sakau, taip gaunas. Fainas takelis. Galima ir su mašinu važiuoti, pažymėta žaliai. Galima ir atskirai, kaip nori. Va, 13 kilų iki miesto. Nu ką, štai ir Wellingtonas, truputį besitvarkantis, bet fainai, jo. Turiu aš šiandien keletą planų, ką noriu šiandien būtent nuveikti Wellingtone. Tai pirma, nusimaudyt, antra, išsiskalbt rūbus ir trečia, būtų gerai nuėti kokį masažą. Tai norėčiau šiandien suspėti šitos tris dalykus. Kadangi su dušais, viešais dušais čia truputį problemų ir neradau, kad būtų, tai radau baseiną. Baseiną, kuriame yra ir spa tuo pačiu, ne spa, bet pirtis. Kas visai gerai, nes baseinė dušai yra, ten nusimaudyčiau ir tuo pačiu pabūčiau pirtyje. Bet dirba tik iki 7, o jau po 4. Žiūrėjau per mepsus, kas liečia skalbyklas, džiovyklas, tai jų yra ir dirba visą parą. Tai kaip ir šitas manęs nespaudžia. Ir masažai. Irgi jų yra visai nemažai tų tailandietiškų masažų čia nais mieste.
Bet jie irgi taip, nu, iki 8 dirba. Bet negaliu varyti dabar į masažą, nesmirdžiu. Tai pagalvojau, kad turbūt geriausias sprendimas dabar būtų varyti tiesiai į tą baseiną. Baseinę nusimaudu, atmirkstu. Tada jeigu pavyksta po jo šaunui kokį masažą, jeigu dirba ir randu, lembo koks vėjas. Einu savo. Jo, jeigu dirba ir randu, tai ten varau. Ir tada paskutiniai vietai užsiskalbt rūbus, nes jie visą parą dirba, tai galiu bet kada nulėkti. O kadangi savo mėgojimo vietą kaip ir žinau, ten tokį kempingą, bet tenais, nu, tik tais toletai, nieko daugiau. Tai todėl tas visas tokius aptarnavimus turėjau susirast mieste aplinkui. Bet šiaip čia viskas paranku. Tai bandom žiūrėt, koks ten tas basiniukas. Šiaip nėra didelis, maždaug Kauno dydžio ir panašiai kaip ir Kaune gyventojų. Kažkas apie 300 tūkstančių, tai toks jaukus atrodo. Nu, žmonės piškenasi. Yeah, sure. Kietai. Nu va, štai ir baseinas, su vaizdu į įlanką, super, bandysim patekt. Tai nuėjau pasiklaus, sako, viskas good, bet sako, negali, žinai, negalima pas mus palikti dviračio, tai į lauką išnešiau, prirakinsiu, pasiemu rūbų, pasiemu tašiuką vieną kitą ir viskas, ir prirakinu, ir tada varau maudytis. Tokia malonu, sako, čia gali prirakinti, ten, sako, gali užstumti, ten, žodžiu, irgi saugykla yra tokia labai žmogiškai. Sumokėjau 5 eurus. 5 eurus už baseiną su pirtimis ir su sporto visu ekvipmentu, treniruokliai, gyros, hanteliai. Viskas eina į bendrą kainą. Tai dabar tik palindau po dušiuku. Tai čia buvo mano pirmas dušas po mėnesio laiko. Nes tiek, kiek visur maudydavausi, tai visur būdavo šaltas tas vanduo. Nu, drungnas.
Bet va taip po normalių šiltų dušų pirmą kartą. Nu ką, lėkiu pramogauti. Kas irgi vyko. Policijos susirinko du ekipažai. Ok. Nu, atsimaučiau. Ir paprasta pirtis, ir turkiška pirtis, ir baseinas, ir džekuzis. Žodžiu, kaina tai 5 eurai. Aišku, aš nežinau, kuriam laikui, ar ten valandą, ar dviem, aš jį beveik pusantros geros valandas užtrapau, bet ten kažkaip apie laiką nieko net nesakė. Tai žodžiu, gal ir rytoj čia užsuksiu atsipalaiduoti. O dabar baigiu pakuotis. Gal dar spėsiu vieną spa centrą, ne spa centrą, o masažo centrą. Čia 400 metrų. Bet už valandas užsidaro, tai nežinau, priims, nebijims. Čia būtų paskutinė pramogėlė šiandien ir beliktų visai gerai pavalgyti, nes jau senokai valgiau. Jo. O gerai, tas basiniukas tai atgyvino. Saulutė leidžias, vakarė miestas. Rūbai švarus. Tai jau nebesmirdantis. Šitas. Amarintai, traditional massage and spa. Rašo closed, closed, jo, jau matau, užsidaro. Ok, čia jų nedaugiau yra, galim pačekit. Šitas iki 8 dirba. 300 metrų. Let's go! Palo, man reik peršokti. Trash open. Pavyko gauti masažą, staliuką, tai gulsiu. Sakau, fokusuokitės ant kojų, nes jos jau biški matė pasaulio. Sakė gerai, pabandys atkačiot. Viesoka. Du žodžiu atskočiojo valandėlę. Jo, susimokėjau apie 45 eurus. Šiaip neblogai, neblogai. Toks gyvesnis jau tikrai jaučiuosi. Tai dabar planas atliekti iki kempingo. Čia greit, 10 minučių. Įspėjau per žalę. Visoka, lyg striukės. Jo, atliekti iki kempingo. Free kempingas. O, KFC. Tai kempinge nusimetu palapinę, daiktus. Ir tada su rūbais nešvariais lėkiu į skalbenkę. Irgi ten šalia, apie kilometras. Išsiskalbsiu ir bus visi namų darbai padaryti šiandien. O rytoj atskrenda Paulius aplankyti. Jam čia nais iš Oklando tiktais vieną valandą skrydis. Tai rytoj ir teis jau bus čia nais. Tai pasiblaškysim po miestą ir rytoj vakare išskris atgal į Oklandą. Tai taip va, vienai dienai atlieks. Kažką nuveiksim. Jo, nedidelė ta Zelandija. Suskraidyti čia greitai galima visur. O, pirmasis tunelis. Nu.
kaip prabangiai. Norvegijoje ne vieno nebuvo tokio su tokiu iškeltu šaligatviu pėstiesiems ir dviratininkams. Ir šiaip ten tokia labai drėgmė ir tokia... Nu, taip žodžiu. Norvegijos tuneliai jo turi savo šarmą. Mano rekordinė diena, man atrodo, 17 tunelių per dieną pravažiuota Norvegijoje. O čionais kažkaip nelabai yra. Tiksliau, beveik nėra. Bet čia šilta, gera. Tai ir kempingas. Toks visai papildytas, matau. Bandysim ieškoti vietos palapiniai. Mokesčio nėra. Nieko nėra, tai kaip ir... Ok. Ne, šiaip tai gal ir būčiau susimokėjęs, jeigu būtų kažkoks kempingas su dušais ar dar kažkom. Bet... To tokio nebuvo. Nėra tokio Wellingtone. Arba kažkur jis toliau būna. Už miesto. O aš norėjau miesto centre. Kažką susirast. Ai, čia šonę nusimečiau. Čia šiaip iš tiesų šitoje zonoje net negalima kempinti iš jūsų. O apskritai šitoje kempinimo zonoje neleidžia palapiniam stovyklauti. Bauda iki 200 dolerių, iki 100 eurų. Šiaip aš nesuprantu, kodėl karavanams leidžiama kempinti, o palapinėms ne. Nu, tipo, aš suprantu gal, kad mes neturim tualeto. Jo, tipo, galim ieškoti aplinkui tualetų, bet ta aikštelė turi tualetą. Tai kaip ir tualeto klausimas yra išspręstas. Dėl šiukšlinimo, tai manau, vienodai kemperiai gali šiukšlinti ir vienodai palapinės gali šiukšlinti. Turėtum niekad yra šiukšliadėžės, tai irgi viskas kaip ir pateisinama. Tai vat aš to nesuprantu fenomeno, kodėl neleidžiama palapinių statytis. Bet, o ką man daryt? Mieste niekur nėra daug kempinimo, kažkokios zonos, kur būtų galima oficialiai palapinę pasistatyti. Taip, parkų yra, turbūt ten gal ir galima pasistatyti, bet, nu, sakykime, jeigu ieškai saugumo ir jeigu ieškai keliom naktim pasistatyti tą palapinę, tai gal parkas nėra pati geriausia vieta, todėl ieškai kažkokio campsite'o. Tai vat įdomu. Aš nenustepčiau, jeigu ir to mane jie išspirs, čia net kamerai yra sukiojusimi, tai čia visko gali būti, bet, nu, ta prasme... Man kažkur tai reikia pernakvoti. Byčių čia nelabai yra. Tai lieku čia. Nusimečiu biškį daiktų. Ir dabar galim lėkti išsiskalbti rūbus. Jo. Šiaip jo keista. Iš tiesų pirmoji valstybė, kuri turėtų tiek daug kažkokių nustatymų, pribojimų būtent va, stovyklavimui. Jo, truputį keista. Nu, aišku, aš suprantu, čia sostinė. Čia sostinė, bet vis tiek kažkaip. Pirmoji valstybė, kur matyčiau, kad jokių palapinių ar dar kažkas tokio. Kažkaip visur kitur, kaip ir okei, nėra taip. Duka! Tuo ir laundromatas. O Chinese food, fish and chips. Open. Valgyt noriu. Ar kad Daunas dirba iki 10. Taip, va, laundromatas. Ir bariukas šalia sporto. Gali ir pavalgyti, pagerti ir įsiskalbti rūbus.
Taip, kelniai šitos švarios, viskas. Striukė dar net neužsidėta. Kaip ir nereikia, galėsiu dabar užsidėti pasišildyt. Viskas sumesta. Blembački, o šitam laundromate nėra aparato, kur gali nusipirkti už dolerį ar 2 dolerius skalbimo miltelių. Buvo parduotuvėje skalbimo miltelių, kokių kapsulėlių nusipirkti mažų. Taip, ne, tokių kiekių tai man tikrai nereikia. Kažko mažiuko. Lamba. Nu žodžiu, teko pirkti tokią nekuklę pakuotę, bet kuri iš visų išsirinkau pačią mažiausią 288 gramų. Lembački. Nu jo, čia bus daug skalbimų, kur išnaudosiu. Žodžiu, kol skalbyklą džiavina mano rūbus, tai yra daug čia šalia realiai kaimynai sporto baras, tai susakiau, supratau, galvoju palauksiu, nes jis tiek džiavinimas trunka 25 minutės. Ir barmenas dar jis supratau, pylė sirupuko, tai žodžiu, savaitgalis laisvadienis prasideda, perskirsiu medžiagą ir gal čia ir susimontuosiu blogelį. Jo, gera atmosfera, viskas čiki. Tai sutiksime tada rytoj, o šiandien ką, pabaigiu darbus ir lėksiu palapinę miegoti, ilsėtis. Jo, tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat ir iki rytojaus. Čia, bičiuliai.